Aš esu Noja, mokau Tauragės šaltinio progimnazijoje. Mėgstu pasakot padavimus ir sakmes, bei groti su gitara. Iš šiandien pasakysiu padavimą ir sakmę. Padavims apie A. Sene dikte sene gyvena toks mėžins, skubojais vadinamas. Ir ans gyvena prie ežero, katras vadinos pelkė. Ir turėjo tas mėžins diktę gražią dukterį. Ir ta duktė balkėdavo štumpą krantę, pelkė ežerą, į tą rasdavo gintarų. Į vieną sykį užsimislė tą mergelką, tų gintarų daugiau, kad Ana išeitų gražų skaruolę. Į nieką pakrantę daugiau tų gintarų nėra. Tada Ana paprašė savo tėvą, kad jis iškastų didelę, didelę, ilgą į gilę grabę ir nuleistų iš to ežero visą vandenį. Tap tėvus ir padarė. Pasėmė lopetą, pradėjo kasti, kasti. Iškasi didelę, didelę, ilgą į gilę grabę ir nuleido iš to ežero visą vandenį. Kad tų gintarų ne tik daug, ale tų akmenų baisę daug. Tai jis paėmė, supykęs, mėtyti visus tus akmenys į tam grabę, mėti, mėti ir taip atsirado mūsų akmena. O tuo netoli užitavo ir tarp kaltinienų. Da ir dabar tebėra skuburkas, kad rand supylė žemės, tam grabė pakasdams, supylė skuburkalnį kalną. Ir po šią dyną tebėra tas kalnas. O ta grabė pavirta visą į opį. Žmonės anant pavadina akį. Ir dabar sako, ir gera paieškoti, kur buvo pelkės ežeris vyta tam, gali rasti gintarų. Nelabai didelį, bet vis tiek gali rasti gintarų. Sakmė blezdiga varno šarka kylė. Vyna mergė likė, gali pas papūnį karės. Gale metų Ana dovanoja pilką apsiaustuką, žirklės, kaltą ir auksinį kumeluką. Ir paleidė nuo jų. Mergė ei, ir pavarga. Atsisėda, atsipūsti. Pasidėjo ant žemės apsiaustuką, žirklės, kaltą, auksinį kumeluką. Skrido pro šalį varna ir pagriebė apsiaustuką. Paskui skrido blezdiga, nutvėrė žirklės. Šarka pasigrobė kaltą, kylė auksinį kumeluką. Varna suklūgusi. Apsivilka apsiaustuką. Nuo to čia savarna visą pilkas apsirėdžiusias. Blezdiga žirklės įsikiša į ūdegą. Nuo to čia sablezdiga su žirkliam ūdego. O šarka įsikiša į ūdegą kaltą. Nuo to šarka ūdega kaip kaltas. Kylė pavaugusio auksinį meluką. Nuo to čia savarna visą ledus ir spardą.